Taip, mano fanta. Tai apsiviršyvai, mes jau atrėjai. Ai, mes jau atrėjai? Taip. Čia visą laiką rolina. Kaip radijui kokiam, kad aš čia, žinai, toj trys, du. Baimingai žiūrėsim į tą, kur užstiklo, žinai. Išlauksim, išlauksim radio razinas. Susikaupęs klausysi per ausinytę, ką tau sako, žinai. Atsimenu, žinai. Žinai, žinių radijas tikrai gera vieta buvo ir jie mažiausiai blogiai iš visų. Ir neužknisdavom žmonių, nes trumpai išnekėdavom, žinai, dabar tai užknisim. Bet žinai, ten, nu, ten nieko nepadarysi, ten toks formatas, nu, radijas, turi eiti anonsai, eiti reklamos. Ir baisiausia būdavo, kai tu pagauni momentumą su pašnekovu, ten akis blizgai, tu žinai, ir, kaip tas vadinasi, nutrauktoji ejakuliacija, kaip tas, tu žinai. Tu jau, tau gerai bus. Tai va, Lukas Šidlauskas, Lukai, apie tave kalbama. Tai geruoju. Turi faną, turi faną. Liudvikas Andriulis mūsų laidoje šiandien, dar nepristačiau. Sveiki. Labas, Liudvikai. Tai žiūrėk, apsiviršiavęs esi dabar? Ne aš. Nu, kas tą padarė? Aš atsiprašau. Nu, tai, aš kitą ar tu atsirini už savo bazarą? Jo. Nu jo, turiu vaikų mažų vėl. Tai tu turėjai du savo su Medeina, tai nebuvo jūsų bendri vaikai ir dabar du jūsų jo, su bendri. Dabar, ne, turėjau du, ne bendrus, dabar turiu taip, du bendrus. Taip, aš jo. Tai čia yra tiesiog taip gražu ir taip faina, kad aš neturiu, aš nenoriu būti banalus tiesiog, bet man labai gražu visą. Na, ačiū, sveikinu, visai gerai. Aš pats perėjęs tą, žinai, aš turėjau mergaitę ir turiu dabar tiesiog 30 metų dabar. Aha. Nuo 12 metų jinai, mes kartu gyveno, aš kaip ir auginau, žinai, aha, paauglystas pradžia. Ir taip, po to mes su Rasa jau savo turim ir man labai gerai žinomas. Aha, okay. O maniškiai tai labai gerai sutarė trupusi, nors didžiulis yra laiko tarpas metų, okay, žinai, o pas tave kaip? Mano pirmi du berniukai turi 5 metų skirtumą, o jau su mergaitėm skirtumas didelis, nu, 11, 10 ir 11 metų, žinai, tai jau čia. Ir jeigu mokysis užsienį ir išvyks, žinai, už Lietuvos, tai abejoju, kad to kontakto daug bus. Tai tau reikia tada nedelsiant įsivaikinti kažkokius dar sakai, du vidurinės lyties, vidurinio amžiaus, kad būtų iki berniukų tiek pat ir iki mergaičių. Žinai, jau nebetilps net į tą, su kuo atvažiavau. A, va, atvažiavo žmogus, Jėzus Marija, čia bling blingo karalius. Kad čia ne bling bling, čia arba bling blingo, arba turi būti repo nu, tai, karalius. Tas ir yra. Arba turi pimpalą nenulaikyti, žinai, kad turėtum teisę tokį vairuoti. Bet gerai, apie numerį aš turiu savo požiūrį, bet taip prasme, gana neįgiamą į vardinius. Mes nesam tobulinį vienas. Jo, bet aš paaiškinsiu, ką aš turiu, aš ten, kai žinai, 777, pavyzdžiui, pasidaro, tai čia, bet čia jų reikalas. Bet aš visiškai pateisinu, jeigu vardinis numeris yra reklama tavo bendrovės. Tavo čia gal net čia ne bendrovės reklama, čia yra verslo modelis, tai ko, iš ko aš valgau duoną jau 20 metų, tai yra mobilus virtualus tinklo operatorius, tai yra tai, ką aš paleidinėju visame pasaulyje. Ir ta abreviatūra kaip skamba? MVNO, Mobile Virtual Network Operator. Čia yra logiška, čia iš esmės tai, ką aš sakau, čia kaip ir ta reklama tavo, nors tai nėra, kad tu 007 pasidarėjai, nors tas irgi būtų blogai. Ne. Kažkas idėjos buvo nuotrauka, kad kažkaip neužteko ant nulių, tai gausiu Q7. Q7 buvo. Aš rūdas šiandiausias. Tai gerai, o Medeina nepavarksta, čia yra... Pavarksta. Pas jūs pametinukės mergaitės. Beveik, du metai skirtumo, tai nu, tough. Tai tu Medeinai pirki ten kalcio, ten magna. Medeina knygą parašė ir išleido šiemet tuo pačiu su vaiku. Va, dabar topos yra jos knyga, ką tik. Tai viena ir pagimdė vaiką, jo, nešiojo ir rašė knygą. Tai klausyk, čia man primena, žinai ką, man primena tą slaptą ginklą, apie kurį tik dabar pradeda istorikai ir visuomenė, istorikai senišėkia, bet visuomenė suvokti pradeda tik palyginus pastaruosius 10 metų, kas yra gana nauja, kad juk karą vakaruose mūšį dėl Prancūzijos laimėjo vokiečiai, ne tiek dėl briliantinės taktikos, panserių ir Luftwaffe'ės, bet dėl pervitino. Supranti, tai gal Medeinai tu irgi duodi pervitimą, kad yra šitų knygas? Pervitimą duodi, bet kažkaip jie labai įkvėpė tas vaikų, atsirai labai produktyvus metai jai kažkaip. Ten priveršiavo ir tų vaikų, ir knygą parašė, ir dar savo biznį paleido. Aš tik sėdžiu, skraido dalykai. Pervitinas, aš tu sakau. Tai kur tu verdi recreational vehicle turi? Jo, taigi matai. Ta prasme, mes labą ten galima užkurti, trust me. Okay. Bet čia šiaip nuostabu yra, čia labai gerai. Ja, ja. Tai jūsų šeimą mes tada nominuosim į geriausią Lietuvos šeimą. Ačiū. Jeigu ačiū, man galima mums tai padaryti. Taip, žinoma. Aš neturiu ten institucinių galių, bet žinai, aš turiu svorį. Taip.
Ne. Labai iš tavo rankų turbūt šitas apdovanojimas ir prasmingiausias. Negu iš Zakso, pavyzdžiui, darbuotojas. Zaksas dar būna? Nu, būna turbūt Zaksas. Kai stogėte su Medeina, bažnyčia ar Zaksas buvo? Bažnyčia. Protestantų ar tu? Protestantų. Gerai. Aš jau norėjau išnersios. Kuniga Jono Liorančio. Nidoje. Nidoje. Fantastinis žmogus. Tu žinai, aš dar tą į laidą kviestu. Aš labai aš manau, žmogus. Kad jokių problemų tame nebus. Kada nors jo. Su išvažiuojamąją gal vasarą aš nusivešiu viską, ką turiu, žinai. Paimsiu tavo recreational vyną. Jo, galėsi. Tu galėsi įsidėti į Citroeną savo. Ir tada į Citroeną kameras. Ir važiuoti. Taip, taksi. O, dėl, atsiprašau. Tai šitasgi. Mes su Rasa irgi ponderinom ant. Aš atsiprašau už anglicizmą. Taip, taip. Manęs nepagazdinti. Nes pats toks, kad galbūt būtų faina bažnytinė santoka, bet... Aš galvoju, tu apie antrą vaiką, sakysim. Ne, ne. Trečią. Mes jau, matai, uždarim fabriką. Bet tikrai nenorėjom katalikų, nes katalikai yra tie, kurie duoda žmogui žuvies, užuot davę meškirę. Protestantai tie, kas duoda meškirę. Tai yra mažesnė iš blogybių. Užuot žmogų... Žinai, ko mes va gyvuliai skiriamės nuo šviesaus kunigo iš pajūrio? Kuo? Jis niekad blogo žodžio apie katalikus nepasakys, jis tai, nu, taip su šipsenėlė juos žvelgia ir tą daro gerokai elegantiškiau negu tu ir aš. Bet Lietuvos katalikai, kiek aš žinau, nieko prieš protestantus yra, ar jie ten tiek ką nors pabamba? Nu, žinai, mano kokiu požiūriu, tai, kad Lietuva yra ne Suomija ir kad mes esam atsilikę lyginant su kitais kaimynais, tai yra kaltė to, kad... buvo pralaimėta reformacijos kova. Tu manai dėl to, ne? Aš manau, kad taip padėjo didžiulis labai kultūrinis pagrindus. Aš sutinku. Regreso tokio, nepakankamo vystymosi greičio. Labai sutinku, labai reformacija būtų Lietuvoje laimėjusi, jeigu būtų laimėję teisingi Radvilos, būtų šiandien... Ten again, pažiūrėk, mes turim Biržus, kur reformacija buvo laimėjusi kurį laiką. Tai ten vienas skurdžiausių kraštų ir ten atėjo meras debilas. Jeigu šiaurės kaime, ten tu gali kokią norę religiją vedinėti nederlingose žemėse. Aš kai pradėjau daug... kreidos ten žmonės gyveno. Kai daugiau važinėt, pradėjau po Lietuvą su domino spektakliais, aš pamačiau tą tikrą Lietuvą. Tai aišku, Kaunas, Klaipėda, Vilnius, ten Šiauliai, tarp kitko Telšiai labai lanko, kartais spektakliai du per dieną, bet vakarų Lietuva, kas šiaip nieko keisto, Marijampolė panašiai, žymiai turtingiau atrodo, negu kai tu nuvažiuodavai tais retais atvejais, nes dažnai ir nevažiuodavai ten, pavyzdžiui, Rokiškis ar Nykščiai ten. Labai retai būdavo. Nu, bet tai puikiai atitinka tai, kas buvo už Nemunę visų pirma, ne, kur baudžiavos. Nebuvo baudžiavos, ir plus derlingų žemių liežuvis, kuris eina ten nuo Panevėžio žemyn. Ir plus Napoleono kodeksas, kuris ten galiojo žymiai ilgiau. Tai. Jezus, aš šiaip labai tikėtų esi materialinį determinizmą, tą tokį kaip Jaredo Diamondą, kur ten, žinai, jeigu, kur žiūri, kokie grūdai buvo, kiek didelių žinduolių buvo prijaukinta, upės ar skaido kontinentą, ar tik tą, kad horizontaliai ir padeda žinioms ir produktams keliauti. Mes kalbėjom su kažkuo, su Žygimantu Mauricu apie šitos dalykus, tarp kitko, šita laida bus ties kalėdom kažkur. Tai kalbėjom, jis palietė tą temą. Tema buvo, apskritai, ta didžioji tema buvo, kodėl kai kurie kraštai turtingesni, kurie ne. Ir ten, aišku, tas upių faktorius. Tai aš pasakiau, kad mano galva Indija yra taip aukštai pakilus ir taip dvasinga dėl to, kad ten iki šiol Gangas naudojamas lavonams plukdyti. Tu man paaiškink, kodėl jie tokie iki šiol keisti, švelniai tariant, Indai. Tu turi tą sentimentą nuvažiuoti, nufotografuoti juodai baltą nuotrauką ubago gatvėje? Su šautinė žaizda kartuoja. Ne, žinok, daug, aš labai mėgstu Indiją, bet žinok, net bijau laidoj sakyti, kodėl, nes... Nu, mėgsti Indiją, okay. Jo, nes Indija... Iškirpsiu tiek. Žiūrėk, važiuoja ten tie dvasingi, žinai, ten Love Pray Eat, ar kaip ten jie ten vadinasi, žinai, ten visi... ten garinti su ten kristalu, o yra tokie žmonės kaip aš, kurie važiuoja patirti to kolonijinio jausmo. Ir jeigu tu važiuoji ten su tam tikru biudžetu, kuris šiaip neturi būti labai didelis, bet šiek tiek didesnis, žmonės labai daro didelę klaidą važiuodami į Indiją ir galvodami, kad jie ten važiuoja sutaupyti. Jeigu tu važiuoji ten, pavyzdžiui, paspendinti, tai tu ten gali pagyventi ir vis dar pajausti tą visiškai fantastinį aptarnavimą, pasidžiaugti tuo, kad žmonės kalba vis dar angliškai ir vis dar supranta, kaip daryti tikrai tą tokį, žinai, imperinį luxury. Tai šito Indijoje yra ir tas man apie tą šalį labai patinka. Bet tas pats jausmas yra šiek tiek Singapūrė, visose buvusiose Britų kolonijose. Bet daugiausia to išlikė vis tikrai Indijoje, o iš visos Indijos daugiausia to išlikė Bombėjai.
Tai aš visai mėgstu tą Indiją, bet juodai baltai fotografuoti su smėna 8M šito žmogo nutritional support, ne, nėra vienas iš mano užsienio. Ar ten dar plaukdo, kaip, plaukdo jie kaip sėlius lavonus? Plaukdo, plaukdo Varanasyje, jo. O, Jėzus. Bet, nu, įspūdinga vis tiek. O kodėl jie tokie... Tai... Bet ten matyt labai yra, yra indai ir yra indai, greičiausiai yra labai aukšto lygio specialistų ir panašiai, ne? Ja, nu, tai Indijoje vidutinė, vidurinė klasė ekonomiškai yra didesnė gyventojų skaičių negu Europos Sąjunga. Gerai, bet absoliučiai skaičiai žymės. Taip, taip. Ne, aš turiu minėjau, o proporcingai kaip? Ne, tai proporcingai, nu, taip pat suprantam, kad, kad labai mažai, bet nu, absoliutus skaičius gerai gyvenančių ir labai išslavinusių žmonių ten yra milžiniškas. Tau netrodo, kad Indija yra dabar ant... balansuoja tarp, tarp blogio ir gėrio, aš turiu menį, jie neapsėmė taip ryštingai paremti gėrio pusę, kai prasidėjo karas, invazija. Jie toliau flirtuoja ten kažką. Aš esu atlaidesnis toliau esančiom ir besivystančiom šalim ir nekeliu jiems tokių reikalavimų, kokius galėčiau kelti prancūzams ir vokiečiams. Ir negali prašyti, lygiai ir būkim sąžiningi ir prieš save, jeigu, kai yra ten kažkur problemų, žinai, vietinių, nėra taip, kad mes ten pilna širdim jas įsigilinam ir imam vienokią ar kitokią vertybinę poziciją būtinai. Ir tai, kad toliau esančios šalis ima tokią realpolitik, tai man yra visai suprantama, ypač kitokio dydžio šalis, nu, tai geras jos šeimininkas. Kas man labiausiai su kinais ir indais beje patiko, kad jie aukštesniam tokiam bendram lygį daro labai gerą darbą, ten, kur Valodijai pasako, kad čiuvas, nu, jau su atominiu, tai tu jau... Bet čia, nu, čia kinai tai padarė. Nu, Modi lygiai tą patį jam pasakė, kad, nu, okay. Bičias, nu, nebūsi pasveikintas šito. Ir aš manau, kad čia, vat, nu, ekonomisos straipsnis buvo gal prieš pusmetį gerą, kur buvo svarstama, kokios yra Putino galimybės naudoti atominį ginklą ir man, ko gero, argumentas padarė įspūdį tas, kad tame veiksme jis neturėtų sąjungininkų, visi būtų prieš. Visi jį nusivestų už kampo ir suspardytų. Tai, ir apsisiotų pagal jų tradicijas. Jo, nes nu, nei kinams to reikia, nei indams to reikia, nei pakistaniečiams to reikia. Nei rusams to reikia. Nu, niekam to nereikia. Tai, matai, jeigu tu ten žinotum, kad nu, ten tyliai tave nors ten pačyrins koks toks kinas, tai jau drąsiau kažkiek būtų. Bet kai tu žinai, kad tu gausi iš kojos į galvą ir net ir nuo savo draugų, nu, tai jau kur, nu, biškai mažiau drąsų, žinai, kažką daryti. Dėl to aš esu vienas iš tų, kuris nemano, kad rusai naudos atominį ginklą. Bet tu visada turi nepamiršti išprotėjusio pulkininko faktorių. Kaip filmuose, žinai. Jo, bet aš irgi nesu tas, kuris mano, kad Rusija yra absoliučiai neracionalų žaidėjas. Aš manau, kad jie padarė milžinišką klaidą ir parodė absoliučią nekompetenciją su ta specialiaja savo operacija, kaip jie vadina, ir to debiliškų užpuolimų. Tai pats pavadinimas rodo, kad jie nesitikėjo į ką jie įklims, bet ar jie yra visiškai neracionalūs? Ne, jie vis tiek yra kažkiek racionalūs. Kažkiek taip, kažkiek taip. Tai, žinoma, ta sprendimas jiems make no sense. Vėl grįžtam prie religijų. Vėl, jie yra stačiatikiai. Stačiatikiai nėra toks siaubas kaip katalikai. Aha. Aš paaiškinsiu, kodėl. Aha. Katalikų, kas mane labiausiai nervuoja katalikybėje? Veidmainystė apie tai, kad yra toks dalykas operational kaip celibatas. Jis neveikia. Visi tie kunigai, jeigu jie normalūs vyrai, jie tai daro vieną ar kitą formą. Bet tik čia ne vertybinis dalykas, čia organizacinis dalykas. Ne, čia yra vertybinis dalykas, ta prasme, kad visi apsimeta, visos tos babutės apsimeta, kad kunigėlis to nedaro. Čia yra turto išsaugojimo dalykas. Ne. Nu, ar mes susišnekam su tam, žiūrėk, kunigas negali lytiškai pasitenkinti, jokią formą. Jo, katalikų. Taip. Jis, ne, aišku, tai daro, nes jis, nu, arba jis masturbuoja. Nu, ir visi tą žino. Net baisiausia, durniausia kaimo babūtė. Okay, tai apie hipokrizį, žinai. Apie hipokrizį, taip. Okay. Taip. Tai stačiatikiai to neturi. Bet stačiatikiai turi nežmoniškas barzdas, kurios kaip nuodingas grybas jiems nuodėja smegenis. Ką tu galvoji apie tai? Ką tu nori pasakyti? Kaip nuodingas grybas, tos barzdos nuodės smegenis. Tu esi prieš vardinius numerius ir barzdas. Ne, aš esu prieš kaip... Ir daugiau vaikius tėvus. Ne. Išsiskyrusius vyrus. Aš tau sakau, vardiniai numeriai, jeigu jie atlieka funkciją, tai okei, aš tikrai. Aha, jo, okei.
Tai man tarp kitko, mes užkalni šitą, vėlgi žinių radijų tą palėtėm, aš į tą įkišu truputį jokais, bet kartu ir rimtai tokio metafizinio... Nu, tu manai, kad ten kultūrinis kodas yra tam tikras. Aš manau, kad tas stačiatikybės forma, rusiškos stačiatikybės forma, ne graikiškos, ne jau ukrainiškos, o būtent rusiškos, yra kažkas panašaus į Uber Zoldato gamybą hitlerinį Vokietiją su visais jos okultizmais, į Wolfensteiną. Kad ten yra blogis, tik aš negaliu to įrodyti ar apčiuopti, ar apibrėžti tinkamą. Aš tikrai, ką tu galvoji tai? Man tos, žinai, tų abraomiškų visų religijų tie skirtumai, tai jie gan minimalų, žinok, ir jie yra labiau, nu, tokie doktrininiai. Abraominiam negu... tu vadini krikščionybę, tai? Jo, nu, tai judaizmas, krikščionybė su visom savo versijom ABC ir musulmonai, žinai, tai... Tai man net ir islamas nėra nuo tos krikščionybės labai toli, nu, tokia, žinai, patobulinta, nu, biškai pagerinta versija, labiau su, kad suinterpretuota labai griežtai, žinai, dabar suvaržyta. O šiaip ten tie dogmatiniai skirtumai, visos jos yra labai stipriai organizuotos per daug metų. Mano tai manimu, tai yra tiesiog įtakos ir turto organizacijos. Dėl to aš esu ne tiek prieš religiją, kiek prieš bažnyčią kaip institutą. Nusiteikęs nekartą Jonai Lorančiai neklausyk, ateisiu iš pažinties, tai turėsiu išrišt. Ir tiek, tai ar labai yra skirtingas tas kultūrinis kodas, gal tarp kalvinistų protestantų, vat, pati moderniausia iš abrominių religijų, ar ne, versija, jau paskutinis apdeitas atėjęs, jau po šito apdeito kitų apdeitų nebuvo. Kalvinistai geriausiai yra, ne? Jo, nu, tai jų, tas sunkaus darbo, ne, aš hedonistas. O Leoransas, tu krikštėjaisi, tau to reikėjo. Aš protestantas, jo. Taip, bet protestantas kalvinistas ar protestantas? Ne. Kitoks. Ten paprastas. Paprastas, gerai. Nu, evangeliukų protestantų bažnyčia. Okay, gerai. Tai vatėtos tokios darbo etikos, puritonizmo, susilaikymo, aš manau, kad visas minimalistinis dizainas, kurį mes matom ten Skandinavijoje ar toj pačioje Olandijoje, net nesipastebės, kad jeigu išmestų tave atsiktiniai vietoj, negali Kopenhagos Amsterdamo atskirti, jeigu ne kanalai. Kad labai panašiai ir žmonės vienu. Aš Kopenhagoje nemažai buvęs, bet Amsterdame ne. O, kad labai vertas dėmesio miestas. Oranija man patinka. Ne dėl žalės, dėl, ne, aš suprantu, dėl architektūros ir vaibų, labai ypatingas. Tai va čia aš manau, kad šiek tiek va jau skiria tinginių žemdirbius nuo darbščių amatininkų. Mes ten nuo stačiatikių baisiai skiriame, žinok, aš negalvoju. Bet mūsų neaugina barzdų nuodingų. Čia ir labai svarbu. Na, pistis neduoda, žinok. Na, tai. Žinok, kai tu nešioji tą barzdą ir jinai yra radioaktyvi. Žinau. Tavo tai čia ne barzda, čia tu kaip Demis Rusos. Atsimeni toks buvo? Ja, atsimenu Demis Rusos. Koks geriausias Demis Rusos gabalas yra? Aš nežinau. Esu protingas žmogus, tai aš niekada nedainuoju viešai. Aš atsiprašau, aš roko dainininkas. Aš žinau, tai. Klausyk, tu palėtėjai Olandų temą, aš kaip tik norėjau su tavim aptarti. Ne, būčiau pamiršęs, bet tu pats. Aha. Žiūrėk, aš apie Olandus esu gana prastos nuomonės. Aš atsimenu, tu kažkada rašė irgi pas tai buvo kažkoks tai nesusipykti su kažkokia Olandų menedžerių lygmenį. Ten jūs esu... Buvo toks tekstas. Aš tau savo papasakosiu ir tu man pakomentuok apie Olandus. Aš kiek susidūrė su Olandais, tai buvo du kartai, tai vieną kartą buvo tikri Olandai, kitą kartą Flamandai, kas yra tas pats. Uh-huh. Ten automobilių pirkimo prasme. Tai abu kartus aš mačiau tokį 95 metų Kauno lygio bandymą apdurninti. Ir aš ir prieš tai, ir po to man patvirtino keli žmonės, kurie su Olandais yra bendravę, kad tu nežinojai, Olandai tokie ir yra, žinok. Uh-huh. Kaunas praėjusio tūkstantmečio. Nes šiais laikais Kaunas, aš tikiu, yra kitoks. O kokia tavo patirtis su tais? Nu, žiūrėk, aš tai labai nuoširdžiai, žinok, visą eidamas gyvenimo keliu, kai tik tai išgirstu apibendrinimus, nes... Aš suprantu. Nu, tikrai, aš gyvenime, nu, taip jau man nusiekė, kad teko dirbti su įvairiausiu, žinai, labai keistų, ten net Birmoje, žinai, dirbau su žmonėm. Ir vis tik profesiniai plotmėjos... Nu, aš dėl dramatinių efektų, aš iškart pasakysiu, kad visų pirma, tarp žmonių asmeniniai charakterio skirtumai yra daug didesni negu tautinio mentaliteto, tada socialiniai skirtumai yra daug didesni. Ten budulis Olandas yra arčiau budulio iš Kauno, negu išsilavinęs Olandas ten arčiau budulio Olando. Mhm. Supranti, socialinė skirtis daro skirtumą daug didesnį. Taip.
Ar galima apie, ir tuo pačiu, ar veikia tie stereotipai, ar ne? Nu, stereotipas dėl to ir stereo, žinai, kad tas nu, objektyvus iš kelių kanalų, žinai, ateina ir tai, tai, ir aš papasakosiu, kaip olandų nekenčia belgai. Varyk, va čia jo. Įdomu. Nu, čia tas daugiau, gal ne olandų, gal flamandų, nes pas juos ta trintins matyt yra. Bet čia yra tas nu, pats. Tie flamandai tai tokie, žinai, mellow olandai. Ja. Tokie biški katalikai, žinai. Jeigu tokie... olandas sakytų good, sakytų hot, tai flamandas sakytų good. Ne, žinok, irgi ne? Jie tarė okay. Ten panašiai. Bet jų kalbos yra, nu, jie... Abu kalba, turbūt skirtumas yra kaip žemaičių ir lietuvių gal mažesnis. Ne, tai, bet jeigu ar paklausė, ar jie kultūriškai, tai esu, yes! Kai korejietis nuo kolumbiečių, jeigu jų paklausyčiau, tai taip pat žmonės, tai ten visi žinai. Tai, nu, nieko tai belgas nekenčia kaip olandai, žinai. Nu, prancūzai, vat, kaip nebūtų keista, į prancūzus... Tu, sakydamas, belgas turi menį frankofoniškas belgas. Nu, žiūrėk, yra belgai, išslavinęs belgas, jis visada sėdės ant abiejų kėdžių. Taip, jisai bus bilingual, jis gyvens Briuselį, kuris yra ne, ir aplink Briuselį ir nebus toks. Ir jis bus pakilėtas ir vis tiek jau jaus tokio, žinai, kažkokio. Aš labai atsiprašau, įsiterpsiu, tau labai anticipuoju įdomų pasakojimą. Bet mūsų vieną kartą džiojo po Briuselį vietinis, ten gyvenantis lietuvis, kuris labai gerai išmano viską. Sako, žiūrėkit, vat, iš veidų matosi, kur flamandas, o kur frankinės. Taip, tu gali matyti. Ir sako, jie kitų nemėgsta vis dėlto. Ir yra lotiniški žmonės, ir valonai, nu, vadinkim jūs taip, kaip jie vadinasi, yra flamandai, ir tu gali matyti tą... Žinai, kur vikingai prasėja ir pasėja mėlynų akių ir blondiniškų, žinai, tokių kvadratinių veidų. Ir, nu tai arijų. Ir tokių tamsesnių, smulkesnių ir šiaip gal ir gražesnių žmonių iš, vis tik iš pietų. Tai gerai, tas. Atėjusiu, tai skirtumas yra neįtikėtinas ir ta šalis yra tikrai sintetinė ir ar mėgsta, ar nemėgsta, ten, aišku, jie ir pykstas ir visa kita, bet niekas jų taip nevienė, kaip neapykanto olandams. Ir jų neapykanto olandams yra labai jokinga ir komiška, nes jis yra nepaprastai tipinė mažiau sėkmingo, mažiau išsilavinusio ir mažiau aktyvaus kaimiečio, neapykanta labiau išsilavinus, labiau urban tokiam prasisiekusiam, nu tai kaip kokia Vilniaus neapykanta Rygai, žinai, tokia, žinai, Hanzos miestas. Dabar gal jau nebežinai, kai jau ruskiai landramatos išjungia, jau nebe šlumšt, nebėra to šlumšt, nebesigirdi fone, kai skambini į Rygą, žinai, kaip būgnai sukasi. Okay. Tai, bet, nu, iš ties, vat, gali, nu, vat, kaip kokiam miestelio amatininkui ar pirkliui. Tai olandai šiaip yra tauta, kuri tikrai, nu, kaip sako, punchina above their weight labai stipriai. Turbūt mažai yra, turbūt tik Švedija ir Olandija yra tokios, kur su tokia maža populiacija. Nu, Švedai tai šis kosmosas, ten jų 11 milijonų žmonių ir jie, ten ketvirtas pasaulio ginklų eksportuotojas ir ten, žinai, naikintuvas savo pasigamina, kaip F-16, nu, tai šis nesuvokiami dalykai. Taip, ir, nepat, ir senai jau tai daro. Tai tų olandų ten irgi ne kažką daugiau, ten jų yra arti 20 ir, nu, ir jie ten toliau, ten pusę pasaulio ekonomikos valdo, žinai, didžiausias sausakrūvis uostas, nu, Ir turbūt šiaip bendrai ekonomiškai paėmus, tai yra turbūt sėkmingiausia Europos tauta po žydų, greičiausiai. Ir Aškenazių žydų. Aškenazių žydų, turbūt, jo. Ir va tokio tam tikro antiolandizmo ir antisemitizmo, kaip būdavo antisemitizmo, tais pačiais pagrindais aš jaučiu visur ir ypatingai jaučiu Belgijoje. Ir tai dažniausiai yra susiję ne su budulizmu, ne su to, kad jie ten primena kaunietį, nesu ko, o tiesiog, kad jie yra greitesni, aktyvesni, apsukresni, labai verslus, tai labai puritoniški, jiems nereikia komforto, jiems nereikia ten gero maisto, jie po visą pasaulį darydami, ne, tai ten baisiausiai jie ten valgo savo tą sūrą buterbrodą pienų užsigerdami. Nu, ten yra baisiausio miesto, baisiausio maisto šalis. Vazbys pasakojo, Vazbys jis ten buvo konsulatė kažką, tai sakė, silkė visur, sako, net prabangimą šiandien atvažiuoja, ten vos ne Rolls Royce'as, sako, silkiais prie šios aforais įvalgo silkiai. Ir tas, vat, reiškia, Herringhausai ten ir panašiai. Ja. Čia, iš esmės, sakė, ir tas jų, žinai, nelepumas, tas, vat, etosas visas tokio
žmogaus vis tiek prie žemės, kalvinisto, puritono, kad man daug nereikia. Kodėl jie pačiai važinėja su savo tais kemperiukais, o negyvena 5 žvaigždžių viešbučiuose? Na, nors yra labai viena turtingiausio. Tai vat, tas lesizmo yra labai svarbu ir jis jiems labai daug duoda. To ir taupumo, ir praktiškumo, žinai, ir viso kito. Nu, ir aplinkui visi jų nekenčia, skyrus vokiečius, kurie juos supranta ir palaiko, žinai. Va, tik tai, kuo skiriasi Olandas nuo Dano, tai kad Olandas tą daro su tokiu, žinai, kalvinistišku piktumu, o Danas daro tą patį, bet su malonumu gyvenimo, okay. Žinai, su hygė. Tai va, o prancūzai iš visus žiūri kaip į neįsilavinusius debilus, kurie nemoka net valgyti pasidaryti, žinai, ir, aišku, ir gyvenimo džiaugsmo neturi. Ir nemoka, ir kalba negražia kalba, kas yra tiesa, žinai. Nes, nu, iš tikrųjų, nu, viso Europai didžiausia value added ir daugiausia iš nekonkrečių dalykų pinigų pasidaro prancūzai ir aš juos labiausiai ir gerbiu. Manęs vaikai klausia, bet sako, kokia šalis yra geriausia pasaulyje. Ir toks vaikiškas tas klausimas, žinai. Aš ilgai, nu, ilgai tai kokias 17 sekundžių galvojau ir vis tik priejau išvados, kad aukščiausia gyvenimo kokybė yra prancūzų pasaulyje. Mhm. Niekas taip gerai kaip prancūzai, viskas sudėjus, negyvena tik tai, nu, jeigu tu esi užsienietis, tai tu to nepajusi. Mhm. Bet tai, kaip žmonės gyvena, nu, va, ne visai pietų Prancūzijoje, bet labiau į pietus nuo Paryžiaus, nu, ten kosmosas yra su jų... Ir išsilavinimu, ir sveikatos apsauga, ir ekonomika, ir maistu, ir kultūra, ir visu kuo, vargiai, ar kuri kita šalis galėtų. Ir klimatu, be vargiai, kas galėtų konkuruoti. Dear anyone, man pasakyt, kas dar turi. Bet Anglija su savo nacionalinio sveikatos apsauga. Prancūzai, pažiūrėjau, nesiskundžia. Jie ten... Pas juos tiek viskas yra gerai, kad net minimalios problemos iššaukia streikus ir deginamas padangas, žinai. Bet čia, nu, prancūzą paklausiu, nu, kaip jūsų sveikatos apsauga? Gerai, sako. Principe gerai. Kaip ten pas jūsų traukiniai? O kaip tau mūsų? Principe gerai. Šita sistema Lietuvos? Nu, blogai. Blogai. Mes turim nemokamą medicininę pagalbą. Rūpinimą, bet, pavyzdžiui, man yra blogai su ranka. Čia matyt, nuo ilgamečio neteisingo sėdėjimo ir mauso, žinai. Mhm. Ir nu, man atvarko, čia nėra tragedija, tarsi aš galiu gyventi, aš nuskausminančių praktiškai nevartoju. Ir mane užrašė tik taip po 2 mėnesių. Mhm. Aš iš principo nenoriu, aš galiu sau leisti nueiti į Northwest, ar panašiai, bet Northway, bet ten irgi eilės. Tai aš jau galvoju, palauksiu savo, kur man nemokamai, pagal mano, reiškia, mano šeimos gydytojo siuntimą, bet mėnesius laukti nesavo. Aš tai manau, kad, nu, šiaip su rimtais dalykais, ten visokiom onkologijom, širdimis ir visokuo, mes ten nuo Europos gal ten tuo mokslu ir ten taikomais metodais labai nesiskiriam, tos kompetencijos yra. Bet tam viduriniam lygiu, su kuo susidara paprastas žmogus, žinai, kuris... nepatiria ten, aš jau apie stomatologiją ten valstybinį iš vis nekalbu, tu įsivaizduoji, kad dar egzistuoja ir toks dalykas, kaip ir ten yra dabar mašina su siūlu tokiu šniuru. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad ten 1,5 metų reikia laukti gal labiau. Tai jau geriau išsidaužyti dantukus ir įstatyti domino kaip kalėjime. Manau, kad nėra efektyviausia sistema, kurią mes Lietuvos. Gerai, grįžtant prie Olandų. Aš to papasakosiu, kaip man... Mes neužnisom žmonių dar savo. Tikrai ne. Žiūrėk, tu visas pražysti, kaip tu pasakai. Bet mes ne specialistai tu. Aš jau maždaug, žinok, pasiekiau savo tą gylį, žinok, žinių apie Olandus, nemeluosiu. Okay. Man nutiko anekdotinės tos tokios. Du kartai, vieną kartą aš bendravau su Olandė. Tikra Olandė, ten kažkoks miestukas ir ji buvo menedžerė, nu, tarpininkė tarp manęs ir to jau senuko, kuris pardavinėjo tas mašiną savo parką, aš pardavinėjau. Ir jinai buvo labai faina, labai maloni, graži tokia mergina, labai berniukiškai jinai ten pati rankom, ten varžtų, žinai, tokia. Olandės gražios šiaip, labai, šiaip žmonės gražios Olandė. Ir aukšti labai. Aukšti, maišyti, bet ir... Ja. Ir aš jai sakau, žiūrėk, aš buvau nuvažiavęs ten, su vizitu apžiūrėjau ten, išsirinkau, kas man ten patinka ir man ten nieko nepatiko, bet viena mašina, jinai neužsiveda, jinai man tarsi patiko, aš jai sakau, žiūrėk, jau grįžęs, jeigu jūs ją užvesit, tai aš ją imu. Aha. Sako, gerai, mes ją užvesim, nes man reikėjo įstikinti, kad ten variklis tikrai dirba, žinai. Taip. Žodžiu, jie neužvedė jos, bet apsimėtė, kad jie užvedė. Ir man nieko nepasakė. Nu, ta prasme, tai buvo grynas, praėjusio šimtmečio kaunas. Smulkus sukčiavimas. Taip. Lygiai tas pats buvo su kitu, bet tai jau buvo flamandas.
Belgijoje. Ir... Nu, jis italas, bet ten flamandiška aplinka jo žmona. Flamandė! Nu, bet Elginai, used car salesman, tai čia yra jau atskira kategorija visuose pasaulio šalyse. Nu, galbūt, galbūt. Bet, bet ir Lietuvoje, nu, tai tokia specifika darbo. Nu. Bet kai tu sutari, kad padarys dalyką ir jo nepadaro, tai tau į akis tiesiog, tau sumilau, tai nėra, kad sugudravo, kad... Pasiėmė turbūt socialiai vieno žemiausių socialinėme lygių profesijų ir... Tu labai jau nužemini juos. Ir pagal tai vertini, ne, nu, pakalbėk su Olandų architektais, žinai, pakalbėk su Olandų inžinieriais, kurie kuria tas sistemas, kurios ten, žinai, visą šalį saugo nuo potvinių ir viso kito. Vien kiek yra technologijų, kurias tik Olandai moka. Bet tu atsimai, kokia buvo olandiška šokių IDM-as, buvo 90-tinių pradžioj. Kur buvo grupės MIG-21, tai tokios vienadienės grupės. Tu pasiekmės su priežastimai, čia yra narkotikų pasiekmė. Čia ekskursas iš šono, aš suprantu, ką tu sakai, ir pritariu. Aš tiesiog prisimėjau, ašgi mano pirmoji darboje M1, ten, žinai, ir ten DAT mašinos atsirado, digital audio, taip, datai. Tai mes juos ten įsirašydom, po to kompaktai būdavo, ir ten buvo tas iš Olandijos pačios baisiausios, pačios tos... Žinai, jokingos, gerai, prasme, jokingų nesąmonių, žinai. Ten buvo O vienas gabas buvo Boeing vadinas. Tai žinai, kas tame gabale grojo, žinai, tas Charlie Chaplino laikų, tas, reiškia, sound effect, žinai, boing, boing, boing. Olandai. Mes labai su Šopauskas, atsimenu, juokiam, labai bėgdom per radio show leisti. Aha, okei. Atsimenu, tą ankstyvoją iteraciją. Bet va, matai, kokie vis tik unikali... Apie vengrus tiek mes nekalbėtumėm, ar ne? Ar ten apie kokią slovėną, žinai. Jo. Unikali... Matai, mes turėjom... Kita vertus, mes turėjom vengrų karalių, žinai. Kunigaikštį. Tai va, tai aš šiaip apie olandus ir kaip ir švedus, tai esmė yra, kad punching above their weight. Kad, nu, tai mes irgi bent jau politikoje mes punchinam daugiau. Gabrieliaus dėka dabar taip. Ir va, kaip tik ir perinami tai, kaip tau visa tai, kas tau atrodo? Kas visa tai? Tai, kad mes punchinam above savo svorio.